Tai treneris, kurį mes sveikinam su pergalė, ir ar laikėsi žaidėjai žaidimo planą, ar būtent taip įsivaizdavo tos rungtynės? Na, šiek tiek ne taip, sakykim, daug, kad priešininkai vis dėlto pasiruošė mūsų, atliko savo namų darbus ir pasiruošė mūsų deriniams. Vieną iš mūsų derinį, išeidamas antras gynėjas aukštai, pasitikdamas praktiškai sužlugdė. Ir reikėjo greitų koreliacijų greitų. Šiaip aplamai paėmus pagal rungtynės, tai buvo pakankama drausmė. Aišku, jos norėtų sudaryti didesnės, bet drausmė žaidybinė jinai buvo aukštai. Šiandien matėm, dominavo gynyba ir puolime abiem ekipams sunkiai sekėsi. Buvo tas akcentas būtent gynybinis, ne puolimo? Mūsų rinktinėje jisai visada yra tas akcentas, o dėl to, kad dominavo šiandien gynybinis žaidimas rankinis, tai manau, vis dėlto nuovargis darė savo. Mes žaidėme ketvirtadienį, po to keliavom 17-18 valandų, lygiai tą patį žaidė priešininkas, turėjome geras rungtynės ketvirtadienį ir laiko atsistatymų, manau, nebuvo. Be to, abi dvi komandos naudojo praktiškai visą rungtynę 6-0 gynybą, o pagrindas prieš šitą gynybą yra tolimi metimai, o vartai tiek vieni mūsų fantastiškai Giedrius Murkūnas, jų irgi tikrai neprastai stovėjo ir nesant tolimų metimų, tų įvarčių buvo per mažai. Na, sakykime, prabėgus 3 dienom nuo pirmų rungtynių, daug nustebino Bosniai, daug atsivežė naujovių, būtent kitaip negu buvo pirmose rungtynėse? Nu, manau, kad ne. Mes pakankamai buvome ir pirmos rungtynės išanalizavę jų taktikas. Kažkuom stipriai nenustebino, bet mums yra sunku žaisti prieš fiziškai stipresnius varžovus ir žaisti žaidimą vienas ant vieno gynybą. Tai mes turėjome labai stipriai dirbti gynyboje ir užpulti greitą puolimą perimdami kamuolį. Tai galbūt vienintelė šito uždavinio mes nelabai įvykdėme. Gynyba buvo gerai, vartininkas fantastiškai stovėjo, o greitumo buvo per mažai. Mano nuomonė, prie tokios gynybos, prie tokio vartininkos stovėjimo, mes turėjome pelnyti lengvus įvarčius greitame žaidime ir tai būtų buvo lengviau. Giedriau, tai visų pirma sveikinam su pergalė. Na ir pirmas klausimas, ta gera gynyba, toks planas buvo žaidimo? Kai gera gynyba yra ir geri vartai, kaip sakoma. Treneris puikiai sustigavo gynybą. Peržiūrėjom daug video nuo praeitų varžybų. Pažiūrėjom, kurie žaidėjai pavojingiausi, ką jie daro. Šiandien gavosi neblogai. Tas vienas iš bosnių lyderių neatvyko į Lietuvą. Kiek tai darė įtaką galutiniam rezultatui? Jokios įtakos nedarė. Nepakeičiamų nėra ir manau, už jį yra tikrai geresnių. Ir tikrai įtakos jokios nebuvo. Pirmajame kelnyje labai mažai tų 7 metrų baudinių, bet labai gera gynyba. Ar čia abiejų komandų nuopelnas? Ar vis tik tai galbūt labiau klaidos lėmė tą mažą rezultatą? Žinoma, gera gynyba. Neleidžia prasiveržt, neleidžia teisėjom abejotinų švilpukų duot. Gynyba. Visą žaidimą lėmė gynyba. Ir rungtynės su Baltarusija turbūt bus lemiamas šiame cikle. Ir kaip tarkim pats jaučiat, kaip ruošitės, kaip važiuosit laimėt, kautis? Niekada į varžybas nevažiuoju pralaimėt. Stengsimės iš visų jėgų, dabar užsikabinam, atidarėm taškų sąskaitą. Tikrai būtų smagu ją papildyti. Danai jau užsitikrino vietą Europos čempionate ir paskutinės tos rungtynės su Danais, jiem nieko nelems, tai vėlgi galbūt šansas juos nustebinti, užklupti nepasiruošusius? Be abejo. Beje, Danai, kadangi rungtynės nieko nelemia, tai gali būt, kad ir keli pagrindiniai žaidėjai gali net važiuoti. Paims keletą jaunesnių ir visko gali būti. Tikrai galim laimėti ir prieš Danus.